will be first time for me. I even did not, I think, even 1 meter with this car. So it's really worth to try it before such a big event like Dakar. So I'm happy that we are here. As we can see that the track is great, the landscapes are great. So I think it will be a very good day for us, and we need it actually for such a big event. So I'm happy. We are waiting for Dakar 1 year. After when the Dakar is finished, the next Dakar starts. So finally we are here, and finally we will start. So the mood cannot be different than great. Ką vakar pamatėte, atsivarę automobilį į pirmąjį bivaką, ar daug rūpesčių, daug problemų buvo, ar daug teko punktų surašyti darbų sąraše? Na, tos punktus, kuriuos reikėjo peržiūrėti, mes atsivežėm iš Lietuvos, jau žinom, ką darysim. Galbūt ne visas turėjom suplanuotas detalės Lietuvoje, atsarginės, kurias sudėsim vežtis į trasą, tai tos punktus perėjom, patikrinom, dar kartą viską peržiūrėjom ir neradom problemų jokių. Po kelionės automobilis nenukentėjo. Iki starto artėjame prie jo. Iš esmės testų diena arba Shakedownas, kur mes išsibandėme savo automobilį kopose. Mums buvo svarbu išsibandyti naujosius ratlankius su padangomis, kaip jie veikia. Taip pat šiek tiek su automobiliu sudėliojom. Buvo Toyota Overdrive'as ir Toyota Gazoo Racing. Tai jų inžinieriai irgi dar padirbėjo truputėlį su automobiliu, dar pakoregavo, nes nuo to, kai mes gavome automobilį naują, jie nebuvo prie jo prisilietę. Tai iš esmės, manau, kad labai vertinga diena, tikrai daug naudos davusi. Technikai lieka čia kopose, manau, kad dar 2-3 valandom pasidaryti visus namų darbus. Ir tiek žinių, ir keliavome į rytoj kitą dieną, kada bus techninės ir administracinės patikros. Jūs ką tik peržiūrėjote mano video. Jeigu norite sužinoti dar daugiau įvairios Dakaro informacijos ar šiaip visokiausių nuotykių, prenumeruokite štai čia. Ačiū, kad žiūrėjote.